šiek tiek išmušė iš ritmo, aišku, rotacijos toka, nes Matulis gavo greitai, susirinko 3 baudas ir rotacijai buvo tik tai 2 žmonės, nelabai iš jų, kaip ir tam žaidime netiko, nebuvo, gal, kaip sakau, Tamulio diena, nes tikrai nesužaidė savo varžybų ir tokia pozicija pas mus tuščia buvo, tiek gynyboje, tiek polime, manau. Taip pat, aišku, nefunkcionavo pirmas numeris, bet galima suprasti, nes ką tik atėjęs į komandą, daug ko nežino ir bet paprasčiausiai netame esmė, polime nebuvo kokybės. Šiandien nestatėm užtvarų, bėgam tik tai į tą pusę. Ten antroji pusė porą kartų, kai tik pastatom užtvarą, yra rezultatas. Nepastatom ir bėgioja visi. Bėga tik į tą pusę, žino, kad bėg ten, o ką padaryti, kaip padaryti, nepadaro kokybiškai. Sumažėjo lyderių gretas Neptūno komandoje. Kūrėt planą prieš mačą, kaip jis taip būtų slyba nesustabdytas šiandien? Taip, ir šiandien buvo reikalavimas, kad jam kuo daugiau neduot priimt kamuolio, bet sakau, kad nesusitvarkė absoliučiai abu pirmi numeriai, abu antri numeriai, nes bandė, bet rezultatas neigiamas, manau. Blogai iš užtvarų, strigo užtvaruose, pasiliko stovėti ant užtvarų. Rungtynių planas buvo pasiekti pergalę. Norėčiau padėkoti žaidėjams, trenerių štabui, kad jie išliko profesionalus ir nekreipė dėmesio aplinkų visokios vykstančios dalykus klube ir pasiekė savo tikslą pergalę. Stengiamės įtraukti jaunus žaidėjus. Ir įtraukti žaidėjus įtraukimą? Na, neblogai. Gaila, kad nepavyko Juciko įtraukti žaidimą, bet stengiamės kontroliuoti, kad nebūtų daugiau negu 2 žaidėjai aikšteliai, taip kad reikėjo pasukti galvą. Bijom rizikuoti, per daug jaunų suleisdami vienu metu. Šiaip gerai, nu, tiek Mikalauskas, tiek ypatingai Bieliauskas gerai sužaidė, na, Einikis nedaug žaidė. Bet jau jiems paminėjau, kad yra labai geras šansas jiems save parodyti. Bet į žaidėjo poziciją Bieliauską nelabai bandėt. Randalas Jėbutis buvo antras žaidėjas šiandien. Apie žaidėją gal truputį poziciją, labai geras rungtynės sužaidė. Johnsonas. Na taip, sezono pradžioje teko daugiau bandyti Bieliauską. Žaidėjo pozicijoje, mano nuomonė, jisai gali kažkiek laikinai pažaisti žaidėjų, bet šiaip jisai pagal savo žaidimų stilių, pagal viską yra daugiau atakuojantis žaidėjas. Turi neturi ką paklausti? Kiek dar žais Renaldas ir tarkim Želiuonis? 37-38 minutės. Na, taip. Papildymo yra minčių, nes nepatrauks dviesi, kiek žais dėl. Gaila, bet į šitą klausimą negaliu atsakyti, man reikėtų tų žaidėjų dabar iš kart, bet kol kas situacija neaiškia ir tiek svarbės rungtynės laukia išvyko su Ventspils komanda čempionų lygoje, tiek pat LKL pirminybės išvyko į Pasvalį, Prienai, taip kad šiandien mes atsilaikėm, bet kitą kartą galime neatsilaikyti. Ar turi žinių, kada bus žinių? Neturiu. Laimono Kisierus rungtynės kaip dar? Gaila, kad jis anksti išsibaudavo. Taip kad, nu, šiek tiek man nepatiko tas, kad jis greit pasirinko pražangų. O šiaip, kol jis buvo aikšteliai, kai buvo aikšteliai, tai viską darė gerai. Toks įspūdis iš tikrųjų, kad komandoje jaučiasi komandinė dvasia, nes žaidžiat antras rungtynės supratimų, kurios patyrė komandą ir įspūdis toks yra, kad tie, kas liko komandoje, yra vieningas kumštis, kuris veikia ir, aišku, kiek jėgų užteks, čia kitas klausimas, bet kol kas šitame esamame etape kompensacija tarsi vyksta to, kas yra prarasta ir ten Renaldas Jėbutis žaidžia 2 geriau ir Želiuonis žaidžia 2 ilgiau ir viskas kol kas bent jau dabar atrodo neblogai bent jau iš psichologinės pusės. Na, teisingai pastebėjo, turbūt mes labiau susitelkėm ir liko 6 patyrė žaidėjai, 4 jauni ir kiek įmanoma, kol kas dar tą atsilaikymą, o susitelkimas komandų yra, paprasčiausiai laimimą palaimim taip, kiek leidžia mūsų lygis, taip kad Prancūzijoje labai nedaug trūk iki pergalės, o šitos rungtynėse užteko tos patirties ir laimėjom pergalę.